Šiandien vykstame į Nisą, vieną seniausių Silezijos miestų pietvakarių Lenkijoje. Miestas yra įsikūręs prie Klocko Nisos upės Opolės vaivadijoje. Taip, šiandien užsukome į Nisos miestą, kuris yra pietvakarių Lenkijoje, praktiškai netoli sienos su Čekija, palyginus netoli Vroclavo. Ir tai yra Silezijos regionas, žinomas regionas, ir jeigu tiksliau, galim pasakyti, kad Nisa istoriškai priskiriama aukštutiniai Silezijai, o aukštutinės Silezijos sostinė yra Katovicai, o žemutinės Silezijos sostinė, kaip žinia, yra Vroclavas. Šiuo atveju arčiau žemutinės Silezijos, bet vis tik tai vadinama Nisa priklauso aukštutiniai Silezijai. Įdomus istorinis miestas, nėra didelis, maždaug 43 000 gyventojų. Tačiau įdomus iš tikrųjų istoriškai, pakankamai gausų įvairių istorinių objektų, statinių, bažnyčių, yra muziejai be abejo ir daug kitų. Be to miestas įsikūręs abipus Oderio aukštupio, netoli Nisa Klocka upės. Žodžiu, pasivaikščiosime, kiek spėsime, apžiūrėsime šį Lenkijos miestą, ir papasakosime apie jį trumpai. Ir tai tikrai įdomi, kaip visada, pažintinė kelionė, šiuo atveju Lenkijoje. Nisa, vokiškai vadinta Neisse, turi ilgą ir permainingą istoriją. Manoma, kad jos pradžia siekia X amžių. Vėliau miestas tapo Nisos kunigaikštystės sostinė, o nuo XIII amžiaus buvo glaudžiai susijęs su Vroclavo arkivyskupyste. Be to ilgus šimtmečius Nisa priklausė Čekijos karūnai, todėl čia susipynė įvairios kultūrinės, religinės, ir žinoma architektūrinės įtakos. Ir Nisa, kaip jau minėjome, įsikūrusi prie Nisos Klockos upės, kuri yra Oderio intakas, netoli jos ištakos iš Nisos ežero. Užsukame į bažnyčią, tai Švento Jokūbo ir Šventosios Agnietės bazilika, vienas svarbiausių Nisos simbolių ir didžiausia miesto sakralinė šventovė. Dabartinė gotikinė bažnyčia pradėta statyti XIV amžiaus pabaigoje, o jos ištakos siekia dar 1198 metus. Dėl savo masto, istorijos ir čia palaidotų Vroclavo vyskupų, vietos gyventojai ją kartais vadina katedra. Bažnyčios interjere išlikę gotikos, renesanso, baroko elementų, todėl tai viena įspūdingiausių Nisos vietų. Nisa yra vienas seniausių Silezijos miestų. Manoma, kad gyvenvietė prie Klocko Nisos upės susiformavo ankstyvaisiais viduramžiais, o miesto reikšmė augo dėl patogios padėties prekybos kelių zonoje. 1223 metais Nisa buvo lakuota pagal flamandų teisę, todėl pradėjo formuotis kaip organizuotas viduramžių miestas.
Viduramžiais Nysa tapo svarbiu bažnytiniu ir administraciniu centru. Ji buvo glaudžiai susijusi su Vroclavo vyskupais, o nuo XIII amžiaus Nysos kunigaikštystė priklausė Vroclavo arkivyskupystės valdai. Šis laikotarpis nulėmė miesto religinį charakterį ir sakralinės architektūros gausą. Užsukame ir į Švenčiausios mergelės Marijos bažnyčią, tai nedidelė istorinė šventovė prie Celna gatvės. Jos pradžia siejama su 1372 metais, kai miestietė Ana, Hanso Isenherio našlė, fundavo koplyčią prie buvusio miesto vartų. 15 amžiuje koplyčia buvo išplėsta, vėliau perduota jėzuitams, o po pirmojo Silezijos karo sugriovimo atnaujinta 1743 metais. Nuo 1342 iki 1742 metų Nysa kartu su kunigaikštyste priklausė Čekijos karūnai, kaip jau ir minėjome. Šio laikotarpio miestas išliko svarbus Silezijos centras, plėtojosi amatai, prekyba ir žinoma bažnytinės institucijos. Nysa buvo įtraukta į platesnį Vidurio Europos politinį ir kultūrinį kontekstą. Vėlyvaisiais viduramžiais ir ankstyvaisiais naujaisiais laikais Nysa garsėjo bažnyčiamis, vienuolynais, mokymo įstaigomis. Dėl gotikinių ir barokinių sakralinių pastatų gausos miestas imtas vadinti Silezijos Roma. XVII amžiuje Nysa patyrė 30 metų karo padarinius. Miestas buvo kelis kartus apgultas, plėštas ir niokotas. Vėliau 18 amžiuje po Silezijos karų Nysa atiteko Prūsijai. Karalius Frydrichas II pradėjo modernizuoti miesto gynybinius įtvirtinimus. O Nysa tapo viena svarbiausių Prūsijos tvirtovių regione. Ir Fort Prūsė buvo pastatytas 1743–45 metais ir tapo Nysos tvirtovės sistemos dalimi. XIX amžiuje Nysa buvo administracinis ir karinis miestas. Čia veikė švietimo įstaigos, vystėsi amatai, prekyba. Miestas buvo žinomas ir kaip įkalinimo bei karo belaisvių laikymo vieta. Šventos Jadvygos bastionas, vienas iš išlikusių Nysos tvirtovės elementų, pradėtas statyti 1643 metais kaip miesto gynybinės sistemos dalis. 18 amžiuje Nysai atitekus Prūsijai bastionas buvo perstatytas ir sustiprintas, įrengtos mūrinės bei akmeninės kazematos. 1807 metais Napoleono kariuomenės apgulties metu čia veikė amunicijos paruošimo laboratorija. Nysos architektūra atspindi kelis istorinius miesto sluoksnius. Senamiestyje išlikęs viduramžių miesto planas, pagrindinė erdvė formuojama aplink turgaus aikštę, nuo kurios į skirtingas pusės veda siauresnės gatvės. Toks išplanavimas būdingas Silezijos miestams, kuriuose prekyba, amatai, bažnytinės institucijos buvo sutelktos miesto centre. Kitas svarbus Nysos bruožas būtent gynybinė architektūra.
Miestą supo įtvirtinimų sistema, vėliau sustiprinta bastionais, fortais ir kazematomis. Kaip jau matėme, Šventosios Jadvygos bastionas ir kiti tvirtovės objektai būtent ir primena laikotarpį, kai Nysa buvo strategiškai svarbi Prūsijos pasienio tvirtovė. E, 1807 metais Napoleono karų metu Nysą užėmė prancūzų kariuomenė. Tvirtovė ilgą laiką priešinosi puolimui, o šis epizodas tapo svarbia miesto karinės istorijos dalimi. XIX amžiuje Nysa išliko Prūsijos valdžioje, išlaikydama katalikišką tapatybę protestantiškoje Prūsijos Silezijos provincijai. Antrojo pasaulinio karo pabaigoje miestas smarkiai nukentėjo. Po 1945 metų Nysa buvo prijungta prie Lenkijos, o vokiečių gyventojus pakeitė naujakuriai iš kitų Lenkijos regionų. Pokariu dalis istorinių pastatų buvo atstatyta, tačiau miesto urbanistinis vaizdas iš esmės pasikeitė. Šventos Barboros bažnyčia mieste, viduramžių kilmės šventovė, netoli senųjų miesto sienų. Buvusi bažnyčia šiandien dažniau įvardijama kaip Jėzaus Kristaus evangelikų bažnyčia. Šaltiniuose nurodoma, kad tai buvusi katalikų Švenčiausios Barboros bažnyčia, vėliau perduota protestantams, o dabar pastatas siejamas su evangelikų Augsburgų ir Zielonos Vietkovų, tai yra sekmininkų bendruomenėmis. Reikia pasakyti, kad po antrojo pasaulinio karo dalis senamiesčio buvo smarkiai sugriauta, todėl dabartinis miesto vaizdas yra nevienalytis. Šalia atkurtų istorinių pastatų matyti pokario urbanistikos ir žinoma vėlesnės statybos elementai. Dėl to Nysos išplanavime aiškiai matomi iš esmės 3 sluoksniai. Tai viduramžių miesto branduolys, barokinė ir bažnytinė architektūra ir žinoma karinės tvirtovės sistema. Šiandien Nysa priklauso Opolės vaivadijai, kaip minėjome, ir yra Nysos apskrities administracinės centras. Miestas neabejotinai siejamas su istorinė architektūra, sakraliniu paveldu, tvirtovės liekonomis ir jau minėtų Nysos ežeru. Dabartinė Nysa yra miestas, kuriame viduramžių, baroko, prūsiškos tvirtovės ir pokario Lenkijos sluoksniai sudaro aiškiai matomą istorinę struktūrą. Netoli centro Paderewskio aikštėje veikia druskingo vandens bokštas, vadinamas Težne. Tai speciali medinė konstrukcija, per kurią teka sūrimas. Garuodamas jis prisotina orą druskos aerozoliu, todėl ši vieta naudojama trumpam poilsiui, ir žinoma natūraliai inhaliacijai. Tikrai įdomu. Nysos centrinė dalis formuojasi aplink vadinamą Jerinek, pagrindinę miesto aikštę, kuri buvo suplanuota dar XIII amžiuje. Aikštė turi netaisyklingą ketvirčio apskritimą, primenantį planą ir laikoma viena didesnių tokio tipo aikščių Silezijoje. Aplink ją telkėsi prekyba, administracija ir svarbiausi miesto pastatai.
Rotušė buvo centrinis Nisos valdžios simbolis, pirmasis jos pastatas iškylo 14 amžiuje, vėliau nekartą buvo perstatytas ir niokotas. 18 amžiuje Prūsijos laikais Rotušė buvo nugriauta, paliekant tik bokštą. Jis buvo sunaikintas 1945 metais, o dabartinė Rotušės bokšto rekonstrukcija pastatyta 2008 metais. Nisa ilgą laiką buvo vienas svarbesnių pramonės centrų Opolės vaivadijoje. Mieste veikė metalo apdirbimo, mašinų gamybos, žemės ūkio produkcijos ir statybinių medžiagų įmonės. Ypač žinomas buvo automobilių pramonės laikotarpis, kai čia veikė Zaklad Samochodov Dostavsich gamykla, kuri gamino lengvuosius komercinius automobilius Nisa. Šie furgonai buvo gaminami nuo 1959 iki 1994 metų ir tapo vienu atpažįstamiausių miesto pramonės simbolių. Šiandien Nisa siejamas su kur kas modernesnė pramonės kryptimi. Mieste veikia Valsbrisko specialiosios ekonominės zonos teritorija, o viena svarbiausių naujų investicijų yra baterijų medžiagų gamyba elektromobilių sektoriui. Taip pat Umikore Nisos gamykla gamina katodinės medžiagas įkraunamoms baterijoms, o Umikore ir Power Co projektas numato didelę aktyviųjų katodinių medžiagų gamyklą Nisoje. Didžiausias Nisos prekybos centras yra galerija Dekada Nisa. Jis įsikūręs pačiame miesto centre, netoli autobusų ir geležinkelio stočių, miesto administracijos pastatų bei Nisos kultūros centro. Prekybos centras atidarytas 2020 metais. 2 aukštų prekybos galerija, plotas siekia apie 20 000 m², lankytojams įrengta daugiau negu 400 automobilių stovėjimo vietų. Šventųjų Petro ir Povilo bažnyčia Nisoje vienas ryškiausių baroko architektūros paminklų mieste ir žinoma visoje Silezijoje. Jos istorija susijusi su Božo Grobcų ordinu, kuris į Nisą atvyko dar 12–13 amžių sandūroje. Dabartinė bažnyčia pastatyta 18 amžiaus pradžioje. Šventovė išsiskiria dvibokščių fasadų, vėlyvojo baroko interjeru, rokokiniais ir klasicistiniais elementais. Tai vienas svarbiausių objektų, paaiškinančių, kodėl Nisa vadinama Silezijos Roma. Nisa taip pat turi seną švietimo tradiciją. Vienas svarbiausių jos simbolių – Karolinum, buvęs jėzuitų kolegiumas, įkurtas 17 amžiaus pradžioje. Jis buvo suplanuotas kaip aukšto lygio mokymo centras, o jos steigėjas Vroclavo vyskupas Karolis Habsburgas net siekė čia įkurti universitetą. Kolegiumas atidarytas 1624 metais ir tapo viena žymiausių Silezijos mokyklų. Jame mokėsi tokios istorinės asmenybės kaip Lenkijos karalius Mykolas Kaributas Višnioveckis ir Jokūbas Sobieskis.
Šiandien Nisa išlieka regioniniu švietimo centru. Mieste veikia valstybinė taikomųjų mokslų akademija Nisos mieste, lenkiškai vadinama Panstvovo akademija nauk stosovanih v Nise, arba angliškai vadinama University of Applied Sciences in Nisa. Ji įkurta 2001 metais kaip aukštoji profesinė mokykla, o dabar rengia praktinių sričių specialistus technikos, medicinos, socialinių, ekonomikos, menų ir kitose srityse. Pravartu taip pat paminėti, kad geografiškai Nisa priklauso Silezijos istoriniam regionui, kaip jau minėjome. Miesto padėtis tarp upės slėnio, ežero ir kelių į Sudetų kalnų priekalnes lėmė jo prekybinę, gynybinę ir administracinę reikšmę. Dėl šios vietos Nisa nuo viduramžių buvo svarbus pietvakarių Lenkijos ir žinomas Silezijos miestas. Taigi aplankėme įdomų Silezijos miestą Nisą. Čia susipažinome su senamiesčiu, bažnyčiomis, tvirtovės liekonomis, miesto architektūra ir žinoma jo istorija. Tokios kelionės neabejotinai leidžia geriau suprasti ne tik vietas, bet ir žmonės, kultūras bei praeities palikimą. Kelionės visuomet praturtina. Iki kitų turiningų kelionių.